Pabandykite vien įsivaizduoti, kaip su tokiu korsetu, kaip tokiame plastiko įtvare, kaip šarvuose, kaip gyventi, kaip gulėti. Tai yra baisu. Taip, jis sako, tai stebuklas. Dar vienas stebuklas yra, buvo ištiesinta. Ir dingo kojų ilgio skirtumas. Hat sich im Hauch der Zeit aufgelöst. Viskas dingo per akimirksnį. Nach der Aufrichtung haben sie gefragt. Po ištiesinimo aš jos paklausiau. Pasakyk, prašau, o kaip tu dabar stovi? Kaip tu jautiesi? Mergaitė sako, o dabar aš jaučiuosi kreiva. Todėl, kad 4,5 centimetrų kojų skirtumas, jis su to gimė užaugo, jį to nebejautė. O jos smegenų pusrutuliai atitinkamai irgi pagal šitą kojų skirtumą susidėliojo ir visą kūną, visą skeletą. Ir atstačius taisyklingą padėtį, pradžią atrodo, kad yra negerai. Žinoma, po to tikrai jaučiasi žmogus taip, kurį laiką. Bet tas jausmas labai greitai dingsta. Kai tik pradėjus eiti, toliau judėti, jis dingsta tas jausmas. Mes pradžioje rodėme jums stumurą. Dar kartą, kad prisimintumėte, sustumus susijęs visas žmogaus kūno, fizinio kūno funkcionalumas. Ir tai stuburas. Ir jeigu stubare atsiranda blokados, tai yra energetinėme lygmenyje atsivėjame stuburas. Kas žino, o gal kas nežino, stuburų praeina pagrindinė gyvenimo energija. Pagrindinis energijos kanalas. Ir jeigu gyvenimo energija dėl blokadų krūtinė, pavyzdžiui, ar krūtinės lastoje, ar pastrėnuose. Jeigu jisai užsiblokuoja, sustoja, žinoma, kad atsiranda ir trikdžių vienoje ar kitoje žmogaus organizmo sistemoje. Ir žmogaus kūno funkcionalumas sutrinka. Dvasinių ištiesinimų įvyksta kaip ir proveržis visų per visą gyvybinį kanalą, visų stuburų. Žmonės tai patyrę, sako, kad oho, ir visą kūną ir kirbėjo, ir veiksmus dalykas bėgiojo. Kojas vis tada būdavo šaltos, dabar yra šiltos. Beveik karštos, kaip pavyzdys, arba kiti stebisi, kad rankos pasidarė karštos, nors buvo šalos. Kiekvienas patiria dvasinį ištiesinimą savai. Dvasinis ištiesinimas, viską tai trumpai, su jomis yra dieviška pagalba. Ir ta dieviška pagalba yra savos rūšies amnestija sielai. Tam, kad kūnas galėtų išsivaduoti nuo kančios, nuo skausmų. Ar turite gal kas klausimų tam, ką mes paaiškinome ir papasakau? Sakykit, vat, nu, tik tai stuburo ištiesinimas, ar prisideda kažkokias dar, vat, nuo kitų lygų pasveikti galima natūraliai? Ist das nur die Wirbelbewegung Aufrichtung oder spielt sich das auf den gesamten Körper auf eventuelle Krankheiten und so weiter? Ich habe auch gesagt. Aš taip ir pasakoju. Es ist eine Heilung. Tai yra gydymas sielai. Als erster. Visų pirma, Heilung an den Geschichten, yra išgydymos visos žmogaus istorijos, kurios yra atsidėjusios nuo sieloje. Nes kūnas pats, kaip toksai savaime, negali būti ligotas. Jis negali nevaluoti. Tam turi būti kaip priežastis
kažkoks tai dvasinis sutrikimas. Tam, kad kūnas damit Körper in seinem Funktionalität gestört aufhört. Tai yra priežastis, kažkoks tai sutrikimas sieloje yra priežastis funkciniam žmogaus organizmo sutrikimui. Ir ligų kaip tokių nėra. Tai kad yra Sorgen, Ängste, yra tik rūpešiai baimės, die über Augenblicke, kurios per mūsų akis eina į smegenis, yra perduodamas į smegenis. Informacija, kurį jam teikia gyvenimas savo psichoemocinėme lygmenyje. Und wann in die Wirbelsäule alles angeschlossen ist, su stuburu viskas yra susieta, aš jau tą minėjau. Dvasinis ištiesinimas padeda visiems žmonėms, visiškai nesvarbu, kokių negalavimo ar sutrikimų jie turėtų. Ar kūno, ar fizinių, ar dvasinių, ar emocinių. Oder wie man sagt, arba kaip yra sakoma sielos sutrikimu. Es ist eine tai yra visa apimantis. Visose žmogaus egzistavimo lygmenyse tai veikia vienodai. Nur wir dürfen niemandem ein Versprechen geben, tik mes niekam negalime duoti pažado, kad gydymas įvyks taip, kaip jūs tai įsivaizduojate. Heilen ist Arbeit. Gydyti yra darbas. Wir arbeiten. Mes dirbame. Wir arbeiten die Erlösung für euch zu holen. Galėtume jum duoti pilną išsivadavimą nuo visko. Iš kur tai ateina? Mes vedžiame su jūs. Heilen geschieht ist das gydymas įvyksta ir per maldą. Die geistige Arbeit. Dvasinis darbas ständiges Beten. Yra pastovi malda. Ja. O wann ihr euch in neuen Gebeten ir jeigu jūs savo maldose mit Gott verbindet, susiesite save su Dievu, eure Sorgen, ir Dievas išgirs jūsų rūpesčius, jūsų baimės, jeigu jūs patikėsite jas jam, jis tikrai nemes akmenų iš dangaus į jūsų žemę, o padėsiu jums savo meilės dėmesiu. Visų tuo geru, kas Dievas yra, jis jūs palaimins. O Dievo malonė yra pastovi. Ir dvasinis ištiesinimas ir yra Dievo malonės išraiška. Priimkite tai su dėkingumu. Gyvenkite tai. Ins Herz. Įsidėkite tai savo širdį. Und lebt nach geistigen Gesetzen. Ir gyvenkite pagal dvasinius dėsnius. Und das Gesetze. O tai yra. Der nächste Liebe. Artimojo meilės. Vergib eure sogenannten Feinde. Atleiskite savo tiem, taip vadinamiems skriaudikams. Ir prašykite atleidimo. Pas visus tuos, kuriuos jūs galbūt savo gyvenimo bėgyje nuskriaudėte ar įžeidėte. Meditat. Ar veiksmu, ar žodžiu, ar galbūt ir savo žvilgsniu. Ar supratote? Gerai. Klausimas buvo trumpas, atsakymas toks ilgas. Ja, noch jemand fragen? Ar turi dar kas klausimų? Nu, bet jeigu žmogus iš vis netiki nieko, jam čia gali padėti? Hilft dann auch, wenn ein Mensch an nichts glaubt. Habe ich gesagt. Aš gi jums sakiau. Auch wenn er nicht glaubt. Net ir netikiu. Aber komm. Bet jeigu žmogus ateina tos pagalbos, žinoma, kad jis yra gaus. Er muss kommen. Jis tik turi ateiti. Sonst können wir ihn nicht. Nes tas, kas neateis, mes tam negalim padėti. Ja. Wenn ein Mensch nicht an Gott glaubt, ja, dann ist er auch nicht wirklich in der Not. Jis nėra dar visai vėdoje reiškia. Er ist immer in der Not. Jis
žmogus tikrai įdėtas, tikrai prisperė, tai jau paskutinė instancija, jau tada akis į dangų pakėlė šaukė, padėk Dievą, nebegaliu. Tai va jau tada yra, tada jau yra atėjęs pats tas laikas patirti Dievo malonę. Prašom. Ar atstato taip pat stipriai netaisyklingą sakantį, kai būna labai žandikaulis netaisyklingai žandikaulis? Das kann ich nicht versprechen. Aš negaliu to pažadėti. Man wird das erfahren nach der Aufgabe. Mes tą pamatysime per ištiesinimą, su ištiesinimu. Schaut, atkreipkit dėmesį vieną dalyką. Neteisingas sukandimas atsiranda irgi nuo galvoje esančių įtampų. Ir, tai, ir mes stebim pagal mūsų, iš mūsų patirties, kad praktiškai nėra nei vieno visiškai atsipalaidavusio veido. Visi yra veide su įtampom. Ypač veide yra įsitempę. Ništam rūkė. Ne nugarai. Ništam gizės. Ne sėdmenyse, o būtent veide. Diese Anspannung entsteht durch įtampa atsiranda dar kartą grįžtame prie akių, atsiranda nuo įtemptų žvilgsnių, nuo įtemptų akimirkų. Dabar unsere Heilweise in Etappen. Mes savo gydymo būdą sudėliojame į atskirus etapus. Pirmas etapas yra geistige Aufrichtung, dvasinis ištiesinimas, ohne Berührung des Körpers, neprisiliečiant prie kūno. Man erfährt sofort schon die Lösung, geistigen, psychologische Ebene. Tiek, reiškia, fiziniame lygmenyje, tiek dvasiniame ir spirituoliame. O tada mes gydymą tęsime. Tas sekantis etapas vadinamas testinis gydymas. Klientai, žmonės, lieka atbūtų. Ir mes skaitome iš tų lapų, ką jūs parašėte, kas jūs čia atvedė, kokias medas jūs atsinešėte, kas yra jūsų apsilankymo priežastis. Ir dirbame su tuo. Mes dirbame rankomis su tuo, ką jūs ir pas visus dirbome su smegenų struktūriais, su akimis, ausimis, su balsu. Visa tai, ką mes matome, ką mes girdime, mes kalbame apie tai. Tiesa? Žodžiai, žvilgsniai. Energija, energijos, tai yra judančios energijos. Ir jūsų organizmo organai irgi komunikuoja vienas su kitu, nes visi žmogaus organai yra sudaryti irgi iš gyvus, yra gyvi sutvėrimai. Plastelė yra irgi gyvas sutvėrimas. Ir tie gyvi sutvėrimai turi ir savo sąmonę. Jeigu kažkas ką yra sutrikusios žmogaus kūno funkcijos, tai reiškia yra sutrikdyta arba pažeista žmogaus sąmonė. Kaip tada galima atstatyti sveikatą, keičiant sąmonę. Ir tai eina žingsnis po žingsnio. Deswegen behandeln wir nach dem Geistkampf und dann fühlt man sich dann viel, viel besser und viele sagen, könnt ihr noch weitermachen. Daug kas netgi sako, gal galite dar patesti. So schön, so gut. Taip malonu ir smagu. Man fühlt sich leicht. Žmogus jaučiasi lengvai. Das wünschen wir euch auch. Ir to linkiname su visiems mūsų. Su frade de dame. Dar papildant jūsų klausimą, atsakymą jūsų klausimą. Mes negalime duoti pažadų. Nes kiekvienas žmogus yra individualus ir vienas toks. Bet kuriuo atveju, dass viele Menschen auch mes stebime, kad
būtent vaikai, ypač vaikai konfliktai, kurie turi tas vadinamas kapes arba kitus įtvirtinimus dantyse, reiškia, jį vėl reikia tvarkyti su valdyma. Turėjau labai įdomą atvejį, berniukas turėjo ir kreivo veido, ir kreivo sukandimo, ir po ištiesinimo. Tai ženkliai pasikeitė. Die Mutter rief uns, also schrieb uns dann die nächsten Tage, parašė po kelių dienų, dass die Zahnspange wieder atklagen musste. Kaip jūs gyvadinasi, tie tilteliai, kuriuos įdeda vaikam, kad reguliuoti, netreikėtai tvirtinasi prie dantų, yra laisvos konstrukcijos, kurios užsideda. Prašau, ir ne kabės, plokštelės, ko gero, plokštelės, nes tai yra viena konstrukcija, kuri įsideda ir išsijima. Tas kabės yra atspausdintas kaip viena. Tai nebetiko, tai kad mama parašė po kelių dienų, kad nebetinka, reiškia, nes jis pakeitė poziciją. Todėl yra žmogus, kuris ateina pas mus su tilteliu. Mes visada rekomenduojame, kad po ištiesinimo būtinai nueitų po kurio laiko pas gydytojo, kad pakoreguotų šitą tiltelį. Kūnas persirikioja iš naujo dvasinių ištiesinimų ir energijos dirba laisvai, todėl viskas keičiasi pastoviai po truputį. O kad tam žmonės individualiai kiekvienas keičiasi skirtingai. Mes negalime duoti pažado, kad jūs kad pas jūs viskas pasikeis taip, kaip jūs tą įsivaizduojat. Weil es natürlich dann das alles mit einbringt, das was Piotr gerade erzählt. Tai visas susijęs su tuo, ką Piotras ką tik pasakojo. Aš dabar pradėsiu demonstravimu, pamatysite tiesinimą įsikartu, taip kaip aš dabar tai darysiu. Das werden auch unsere Kollegen. Sie werden auch uns vermessen. Hier müssen wir das. Daher können wir entscheiden. Po to jūs galite spręsti. Entweder machen wir die Aufmerksamkeit. Ar mes darom ištiesinimą. Oder ihr vertraut. Ar jūs pasitikite ir mūsų kolegos darys ištiesinimą. Laisvą valią patys nuspręsite. Tik svarbu pasakyti, nes niekas neturi būti verčiamas daryti kažkokios namorių. Jūs pasakysit vietą, viskas tvarkoja. Wenn ihr sie akzeptiert. Jeigu jūs juos priimate ir pasitikite. Wenn ihr uns vertraut. Jeigu jūs mumis pasitikite. Dann glaubt, wenn ihr nie enttäuscht seid. Tikrai nesusigailsite. Ja. Ich sage warum. Pasakysiu kodėl. Weil die sind eure Lebensretter. Tai yra jūsų gelbėtojai. Alleine die Wirbelsäule. Vien stuburas. Alleine die Wirbelsäule. Wird ja über 200.000 Menschen operiert. Wo? Ja, zum Beispiel in Deutschland. Über 260.000 Euro. Moka ligonių kasa, kaip aš jau girdėjau, žmonės turi patys už šią operaciją mokėti. Also dann, nicht wahr? Bei Versicherten? Atsiprašau, čia trumpas disputas, nesumaišę su Latvija. Latvija yra kitokia sveikatos apsauga. Lietuva hat jeder operacijos bazės.